Sveikinu sirgalius ir savo žaidėjus su pergale. Pergale nebuvo lengva. Vyko tikrai įtempta kova ir galbūt tas skirtumas toksai kaip ir saugus atrodo, tačiau kovėmės dėl kiekvienos atakos tiek gynyboje, tiek puolime. Šauniai žaidė Šiauliai, tikrai jie kvėpavo mums į nugarą ir net buvo perėmę pirmoji pusė iniciatyvą. Tačiau vis tik mums pavyko pakreipti žaidimą savo linkme. Aišku, prieš rungtynės mes turėjom labai didelių bėdų ir tebeturim dar šiai dienai. Tačiau pavyko jas išspręsti ir kiti žaidėjai užpildė spragas. Žaidėme kaip komanda, tas mane džiugino. Ir reikia su optimizmu žiūrėti į priekį. Lorenzo Williams šiandien sužaidė sezono rungtynės. Tikėjotės kažkokio tokio blyksnio iš jo, treniruotės atrodė, kad bus kažkas tokio? Visi vyrai gerai treniruosi. Aš, kas liečia treniruotės, neturiu nei menkiausio priekaištų, nei vienam. O Lorenzo sužaidė kaip tikras meistras, kada yra komandai sunku. Pas musgi iš esmės kanų tos antros linijos žaidėjų nebuvo net keturių žaidėjų, jeigu skaičiuosim tuos, kurie išvyko. Ir bet kurioj komandai tai būtų, kaip sakoma, trouble. Ir būtent va tokioj sunkioj situacijoje jisai ėmėsi lyderio vaidmens kaip tikras, reiškia, meistras. Tai čia parodo tą žaidėjo meistriškumą, kad jisai žaidžia tada, kada komanda yra sunku ir kada komanda, kaip sakoma, persiekė bėdos. Labai džiaugiuosi už jį, bet aš niekada nemėgstu, jūs žinot puikiai, nemėgstu pabrėžti vieno žaidėjo. Čia yra visos komandos nuopelnas, pergalė yra komandos nuopelnas. Ar Arnas Velička iki sezono galo komandai? Kiek aš suprantu, taip. Na, pradžioj turbūt buvo šiek tiek gal susikaustęs, kas yra visiškai normalu tokiam jaunam žaidėjui, tačiau savo, kaip sakoma, indėlį į pergalę jis tikrai įnešė, aš manau, kad debiutas buvo sėkmingas. Aš trumpai galėčiau apibūdinti, taip, tai buvo tokia proto kova prieš nepasitikėjimą ar prieš jaunystę, prieš tokį paikystę. Liktai neblogai pradėjom rungtynės, viskas gerai, bet kada esi taip paprastai, liktai vaikiškai nubaudžiamas, labai mačiau, mano vyrukai taip pergyveno. Ima į galvą, tokie nuliūdę veidai, labai sunku buvo prikelt ir taip ir gavosi, kad paskui vietoj proto, tai pabandė ten vos ne galvą kakta pramušti sieną, kur nereikia, ten veržėsi, laisvi žmonės netidavė perdavimo, taip kad pritrūko šaltos galvos, proto. Ir visiškai pelnytai laimėjo, sakau ir sveikinu ir Lietkabelį, ir savo broliukus, nes man jie labai artimi žmonės, turbūt vieninteliai bet kur nuvažiavus, jeigu jie yra, visą laiką ateina, pasisveikina kaip giminės, kaip artimieji. Tai aš, jie yra mano varžovai, bet aš visą laiką mielai su jais susitinku ir gerbiu jų pastangas ir sakiau, kad nežiūrint nei metus, nei nieko, jūs esat šaunuoliai. Gerai žaidžia, taip kad sveikinu ir juos, ir Lietkabelio komandą. Treneri, varžovų gynėjų gretos buvo išėtėjusios, nepavyko to pasinaudoti dėl tos pačios jaunystės? Mum pavyko papulti į spastus. Mes sakėm dabar paskutiniu metu, Williamsas ir nei rezultatyviai žaidė, tai tokios problemos. Jis pačias pirmas dvi atakas parodė, kad jis yra Williamsas, kad jis yra patyręs žaidėjas. Buvom sutarę kitaip, kad jis dabar nežaidžia taip agresyviai, kad daugiau reikia metikų ten kreipti aukštikalnį, viesaitį dėmesį, broliukai. Jis parodė, kad jis yra patyręs vyras, protingas ir išnaudodavo bet kokias klaidas. Aišku, ir sėkmė buvo jo pusėje, tokius kartais net netikėtus man įmetė metimus. Taip kad čia mes tikėjomės pasinaudoti, kad retos, Velička, nauja žaidėjas atėjo ir nėra Painers, kuris gali žaidėjų žaisti, bet mes papuolėm į tas spastas, kur Williamsas žaidė turbūt geriausias šį sezoną rungtynės. Kokį įspūdį paliko Arnas Velička? Nu, atvirai pasakius, kažkokio tai didelio įspūdžio nepaliko tokio, kad įstriktų, kad jis kažką mums blogai padarė. Normalus, geras vaikinas, galbūt žais ateity, bet šiandien kažko tai labai nenustebino. Ar ieško dar pastiprinimo iš žaidėjo? Mes visą laiką ieškom. Ką tik atsisveikinom su vienu, tai mes nespėjom dar atlaisvinti būtą ir jau ieškom kitų, toks gyvenimas.
Sil karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.